Sveiki, brangus ProPatrijos kanalo klausytojai. Šiandien su jumis vėl sveikinamės laidoje Už balos, kur aš Vytautas Sinica Vilniuje ir mano brangus kolega JAF lietuvis advokatas Povilas Žumbadis Čikagoje. Kalbamės apie JAF pasaulio ir Lietuvos politikos reikalus. Sveiki, Povilai. Sveiks, Vytautai. Kaip visada prisipažįstu, kad kalbamės balandžio 30 dieną, nežinome, ar šiandien ir pasirodys ši mūsų laida. Ir taip pat atkreipiu dėmesį, kad tai yra turbūt paskutinė šiais metais laida pasirodysianti tokiu metu, kai dar galėsite skirti GPM paramą, jeigu palaikote mūsų veiklą, laikote ją prasmingą, skirkite 0,6%, atsiprašau, 1,2% ProPatrija kanalui ir 0,6% nacionaliniam susivienijimui. Jeigu tai priimtina. O tuo tarpu aš noriu klausti Povilo klausimų, kuris kaip retai galbūt būna mūsų laidose, buvo nušviestas ir Lietuvoje, bet nežinau, ar pakankamai iš visų pusių ir išsamei. Tai yra JAF atstovų rūmų ir po to ir Senato sprendimas pasirašytas Baideno pagaliau patvirtinti paramos paketą Ukrainai, Izraeliui ir Taivanui. Kaip tai įvyko, jog pavyko? Kaip sutarė JAF respublikonai ir demokratai priimti šitą sprendimą ir dėl jo sąlygų, nes pakankamai netikėtai tai atrodė po ilgo laiko, berods pusmečio, visiško klausimo strigimo atstovų rūmose? Vytautai, pirmiausiai yra maždaug 100 respublikonų kongreso atstovų, kad visuomenė žinotų, apie ką kalbam. Atstovų rūmose yra 435 atstovai, respublikonai turi vieno balso daugumą. Tai jeigu nebalsuoja 100% respublikonai, jie nieko negali pravesti praktiškai. Apie 100 kongreso atstovų respublikonų yra susirūpinę, kad Baideno administracija nekreipė dėmesį į pagrindinę Amerikos problemą, būtent kad yra neprižiūrimi rubežiai arba sienos, kaip jūs sakote. Kitas dalykas yra, kad daug pinigų buvo skirta Ukrainai Baideno administracijos, milijardai dolerių, ir jokio atsiskaičiavimo nėra, jokio paaiškinimo, kur tie pinigai ėjo ir kaip jie buvo dalinami. Ir iki šios dienos nėra jokio apskaičiavimo ir pasiaiškinimo, kaip tie pinigai buvo kabutėse investuoti. Žinoma, žinant, kiek daug yra nešvarios veiklos Baideno administracijai, tie respublikonai sako, mums reikia, kad jūs paaiškintumėt, kur ta pagalba eina Ukrainai. Kiek nubyra neaiškiai tų pinigų. Tai yra du pagrindiniai klausimai. Dabar, kas gavosi, Džansonas, kuris vadovauja atstovų rūmam, jis yra respublikonas, bet sakau, jis turi vieno balso daugumą, žinojo, kad jeigu jis pasiūlys gelbėti Ukrainą, prieš jį gali reikalauti, kad jis atsistatydintų ir vėl sugriautų jo vadovybę. Jis nuvažiavo pasikalbėti su buvusiu prezidentu Trump. Jie 2 valandas kalbėjosi ir po to suprato, kad Trump remia pagalbą Ukrainai, tik tai su tam tikrom sąlygom. Ir tada jis pasiūlė ir pravedė tą pagalbą 41 milijardo dolerių Ukrainai, 26 milijardai Izraeliui, tarp kitko Izraelis prašė 7. Iš pradžių kongresas pasiūlė 14, ant galo nutarė 26 milijardus. Tai, Ukrainai taip nebuvo. Pagaliau praėjo tas įstatymas. Ir dabar su viena sąlyga, kad per 45 dienas Baideno administracija turi paaiškinti, kur tie pinigai yra išleidžiami ir kaip ir kas gauna Ukrainai tuos pinigus. Ir kita sąlyga yra, kad maždaug 80% tų pinigų turi būti išleisti Amerikoje, būtent gaminti ginklus ir panašiai. Senus ginklus atiduotų Ukrainai, naujausius ginklus pasiliktų Amerikoje.
Man labai suprantamos sąlygos, ypač ta antroji, aš taip įsivaizduoju, dabar skaičių po ranka neturiu, bet kad visų tų pagalbos Ukrainai ir kitom šalim paketų, kai jie yra susiję su karyba, tai didžiąją dalį faktiškai ir sudaro, na, vyriausybės, administracijos, ar ne, JAF atžvilgių, užsakymai JAF karo pramoniai. JAF perka ir siunčia. Teisingai. Ir tas pats yra ir Europai. Bet pagaliau Ukraina gavo ir dabar, kada ta pagalba ateis į Ukrainą, čia jau yra kitas klausimas, kadangi ką sako Baidenas ir ką jis daro, yra du skirtingi dalykai. Kai ir būna patvirtinti, jeigu nutarė duoti ginklus, kartais trunka mėnesius, kol nueina iki Ukrainos. O pavyzdys, jeigu Amerika nori pagelbėti, leiskim Izraeliui. Kai Izraelis pradėjo karą prieš Hamas, ginklai pradėjo atplaukti tą pačią dieną oro lėktuvais. Žinoma, to Ukrainoje nėra iš Amerikos. Taip, mes jau turim daug patirties, kaip Baideno pažadai po to užsitęsia arba visai išnyksta. Bet aš dar noriu grįžti prie to klausimo paties spykerio, vadinamo atstovų rūmų pirmininko ir jo situacijos. Aš žinau, kad jį grasinta atstatydinti, jeigu jis pateiks balsavimui. Spykeris formuoja darbo tvarkę ir jisai sprendžia ar įtraukti ar neįtraukti tą paramos Ukrainai klausimą. Ir buvo grasinimas iš kelių respublikonų, kad jeigu jis tą padarys, tai jie inicijuos atstatydinimo balsavimą. Ir to iki šiol nebuvo, ar ne, to nepadarė. Kokios čia yra aplinkybės, kodėl apskritai gali taip lengvai vos keli parlamentarai, jeigu tinka JAF kontekste taip vadinti, inicijuoti pirmininko atstatydinimą ir kiek reali ta grėsmė, ar tvirtai laikosi dabar JAF atstovų rūmų pirmininko postas? Čia reikia suprasti, kas atsitiko. Čia yra vidaus taisyklės Respublikonų partijai. Kai jie perėmė vadovauti atstovų rūmus, respublikonai savo tarpę nustatė taisyklės, kad bet katras respublikonas atstovas gali pateikti reikalavimą, kad atsistatydytų pirmininkas. Reikia vieno žmogaus. Ir žinoma, kadangi yra tik tai vieno balso skirtumas tarp respublikonų ir demokratų, tai jeigu vienas žmogus pareikalauja, pradeda atsistatydimo procedūrą, suparalyžiuoja visą veiklą. Tai tas pavojus yra ir keli yra išreiškę, kad jie galvoja reikalauti, kad jis atsistatydintų, bet iki šios dienos dar nėra padavę oficialaus prašymo. Ir aš manau, kad yra saugumas iš to taško, kad išsilaikys Johnsonas, kad tie respublikonai, kurie yra nori, kad jis atsistatydintų, kad vestų jų į ultrakonservatorių programą, žino, kad prezidentas Trump remia Johnsoną ir nenori, kad sugriūtų respublikonų vadovybė. Tai iš to taško Johnsonas išsilaiko. Kita galimybė yra, kad jeigu būtų balsavimas, kad jis atsistatydintų, šį kartą gali būti demokratų balsų, kur balsuotų, kad jis liktų. Ir tada nepraeitų tas atsistatydinimo procedūrą. Na taip, aš manau tiems, kaip vadinama, institucionalistam, politikam, kurie vertina institucijas kaip vertybę savaime, tai stabilumas šiuo atveju, ypač atlikus kiek pusmečių, šiek tiek daugiau iki rinkimų, tai irgi yra veiksnys, kurį čia reikia branginti. Ir turbūt abiejose partijose dar yra žmonių, kuriems tai rūpi. Jo, bet reikia atsiminti, kad Amerikos atstovų rūmų visi nariai yra išrenkami kas du metus. Tai šitas kongresas, šitas, taip vadina, kongreso metais, jie baigėsi sausio mėnesį kitais metais ir bus visai naujas kongresas. Kas turės daugumą, vėl liks klausimas, kokie bus balsavimai lapkričio mėnesį. Tai čia, kai kalba apie Johnson likimą, tai yra likimas tik 6 mėnesiai, neilgesniam laikui. Taip. Norisi iš točio politinio grinai klausimo pereiti prie labiau apie visuomenę ir joje vykstančias kultūrinės vertybinės įtampas.
JAV progresyviuose universitetuose nauja banga protestų ir protestų šį kartą susijusių su Izraeliu ir Palestina. Tris turbūt tokius galima išskirti - Kolumbija, Yale'is ir pamiršau trečią, bet šiuose rytų pakrantės universitetuose kilo protestų banga, nukreipta, kaip suprantu, prieš JAV vyriausybės paramą Izraeliui ir reikalaujantį pagalbos Palestinai. Ar galit plačiau paaiškinti arba pataisyti mane, kas vyksta, kokia ten yra studentų pozicija, kiek tai susiję su pačiu universitetu pakraipa galbūt? Patiksliai truputį, šiandieną žiniom yra protestai, aktyvus protestai, bent 45 universitetus. Oho. Pačiuose didžiausiuose praktiškai. Čia yra labai sudėtinga tema. Protestai visoje Amerikoje, tai kaip ir Europoje, prasidėjo, kai prasidėjo karas tarp Izraelio ir Hamas. Ypatingai, kai Izraelis pradėjo bombarduoti Palestinos miestus, Gazą, ir žuvo labai daug žmonių, dabar skaičiuoja, kad virš 34 tūkstančių žuvo ir tūkstančiai žmonių yra sužeistų, plus tūkstančiai dar yra neiškastų iš ten, kur buvo subombarduota žmonė, pastatai. Vienu žodžiu, dėl to žmonės pradėjo protestuoti. Prie to universitetuose pradėjo prisidėti profesionalai protestuotojai. Tie patys, kurie organizavo ir degino Amerikos miestus prieš kelis metus, jie vadinasi save antifašistai, pašiai, tai yra praktiškai profesionalai demonstratoriai. Ir jie susimaišė su tais, kurie protestavo dėl Palestinos ir iškėlė ekstremistinę poziciją, kad jie demonstruoja už Hamas. Ne tik tai už taiką ar už tai, kad yra žala daroma žmonėm, bet prasidėjo prieš Izraelį, prieš žydus ir už Hamas. Jie karštai tą padarė. Ir kas gavosi? Tie universitetai, kur visada krypo į kairę ir augino žmonės, kurios studentus, kurie demonstruodavo prieš konservatorius, prieš Ameriką ir panašiai, staiga nebegali jų sukontroliuoti, kadangi jie perėmė visai kitą poziciją, negu profesoriai norėtų. Ir dabar vyksta karas tarp tų kairiųjų universiteto vadų ir jų auklėtų studentų, prie kurių yra prisidėję ne studentai, kuriems tikslas yra griauti Amerikos tvarką, ne tik tai universitetų tvarką. Čia vyksta didelis rimtas kultūrinis karas. Aš norėjau atkreipdėmėsi, tikrai nesakau, kad tai reprezentatyvu, čia gal pavieniai tokie, bet žiniasklaidai pasigauta ir skamba, kad ten protestuotojai skanduoja Death to Israel, Death to America. Ir čia man labai priminė tuos 20 metų neramumus ir riaušės. Ir norėjau paklausti, jums pačiam atrodo, kad čia gali smurtinius neramumus panašius į 20 metų išaukti, ar čia užtaisa nėra per toli vis dėlto ta problema, dėl kurios susirinko protestuoti? Gali išaukti, tarp kitko, kaip paminėjai, kad jie yra pasisako prieš Izraelį, aiškiai pasisako. Hamas skaitosi teroristinė organizacija, kuri puolė ir sunaikino tūkstantį žydų žiauriai. Jie pradėjo tą karą ir dabar tie, kurie demonstruoja, perėjo į ekstremistų pozicijas. Daleisim, Harvardo universitete nukabino Amerikos vėliavą ir pakabino Hamas vėliavą. Yra ant tiek išėję ekstremistai. Aš sutinku su tavim, Vytautai, aš manau, kad tos demonstracijos plėsis, ypatingai demokratai rūpinasi, kadangi jie planuoja demonstruoti per demokratų suvažiavimą, kai bus patvirtintas prezidentas Biden ir bus suvažiavimas Čikagoje.
Panašiai buvo raušės 68 metais, kai prieš Vietnamą protestavo studentai ir buvo suparalyžiuota Čikaga ir panašiai, kada nors galėsime apie tai papasakoti detalių. Bet demokratai labai to bijo ir tos demonstracijos toli gražu nenurimsta, bet plečias po visą Ameriką. Aš ir galvoju, iš karto taip, profesinė lyga žiūri iš rinkiminio taško, demokratams tai yra daug didesnis rūpestis negu respublikonams, ar ne, nes būtent per jų bazę taip skersai eina tas Izraelio-Palestinos klausimas, tarsi turėtų būti ta partija, kuri mažiau priklausoma nuo, kaip čia, palaikymo Izraeliui, bet Bidenas dabar daug iš savo bazės susilaukia kritikos. Jo, ir bet didžiausias pavojus yra kairiųjų universitetų administracijom ir profesoriams. Ir čia primena Prancūzijos revoliuciją, kai pagaliaus tie, kurie protestavo, suėdė savo lyderius. Ir čia panašiai vyksta universitetos. Negali sakyti, kad nenusipelnė tokių problemų, nors aišku, norėtųsi, kad viskas liktų civilizuota. Rinkimai. Jeigu jūs nieko prieš, aš trumpai norėčiau gal keletą žodžių ir apie rinkimus Lietuvoje. Rinkimai Lietuvoje, nes aš žinau, kodėl sakau, žinau, kad jūs tą klausimą turit, taip bendrai manęs vis pasidomit ir gal kiti klausantis mūsų laidos iš už Atlanto, iš už balos. Bet yra nuobodu. Aš turiu pripažinti ir niekaip negaliu apsimesti, kad yra kaip nors kitaip. Su rinkimais Lietuvoje yra nuobodu. Mes sulaukėme pagaliau pirmųjų lauko plakatų prezidento rinkimuose. Jie įvyks, kaip žinia, po turbūt dabar jau mažiau negu 2 savaičių. Ir tai yra Ingridos Šimonytės plakatai. Aš turbūt jau ankstesnėje laidoje citavau jos žodžius, kad kalėdojimas po Lietuvą nieko nepakeistų. Tai yra, kad agitacija važinėjant susitikti su rinkėjais nieko nepakeistų ir ta atmosfera toliau tvyro tikrai visapusiškai. Turiu galvoje atmosfera, jog gyventojai mato, kad kandidatai jaučiasi neturintys dėl ko kovoti, nes viskas aišku iš anksto. Tai yra, kad Nausėda laimės rinkimus ir intriga nebent yra, kas bus tas antrasis antrame ture, jeigu antras turas iš vis įvyks. Vienintelis dalykas, kuris išjudino šiek tiek rinkimus ir sukėlė, žinot, laidos ir pasisakymai sukuria srautą kitų pasisakymų, komentarų ir tada taip po truputį įsisuka debatas ir gyvybė užsidega tam tikra politinė. Tai kadangi prasidėjo debatų laidos tarp kandidatų ir buvo ir tokių, ne visas laidas teikėsi ateiti, pavyzdžiui, prezidentas ir premjerė kaip kandidatai, tik kai kur patys išsirenka, bet buvo tokių laidų, kur jie vis dėlto nusprendė ateiti, sudalyvauti ir tai yra gerai, aš manau, pagaliau buvo kažkokių diskusijų. Pagrindinės temos prezidento rinkimuose, aišku, jas užduoda toną temams žurnalistai ir užduoda teisingai pagal kompetencijas prezidento, tai yra pirmiausia užsienio politikos temos, požiūris į Ukrainą, karą, Rusiją, šiek tiek gal netikėtai didelis akcentas Baltarusijai ir Kinijai, bendrai žiniasklaidoje tų temų yra mažiau negu kad yra rinkimų debatų fone. Migracijos klausimas praėjo labai pro pirštus, man norėjosi jo daugiau. Bet, na, kol kas maždaug taip viskas atrodo ir be abejo pilietybės referendumo tema klausia kandidatų nuomonės. Žinot, Lietuvoje kartu su prezidento rinkimais vyks referendumas dėl, na, iš esmės visuotinio įteisinimo, nebe išimčių tvarka, bet visiems norintiems galimybės išsaugoti įgimtą, na, gimimų įgytą Lietuvos pilietybę. Jeigu įgyji kitos šalies, tai kandidatų, aišku, klausime apie tai nuomonės, bet kandidatų tai niekaip nepolarizuoja, nes faktiškai visi išskyrus patį baisiausią kandidatą atvirai prokremlišką Eduardą Vaitkų pasisako už. Tai, na, tas klausimas neleidžia kandidatų išskirti tarpusavyje. Ir sakyčiau, kad pakankamai mažai aštrių kampų yra visoje toje kampanijoje. Gal dar būtų galima pažymėti, kad Dainius Žalimas, kandidatas šiaip jau, na, mano įsitikinimu, leftistas ir skandalingų pažiūrų ir dažnai skandalingų pasisakymų, bet apskritai sudėbantis, na, labai oriai atrodyti žiniasklaidoje, sakyčiau, iki šiol žiniasklaidos mėgtas ir taip kažkaip
nepersekiotas, nesikabinėta prie jo biografijos faktų ir taip toliau. Pastaruoju metu pradėjo lysti vienas po kito visokie nemalonūs dalykai apie jį, apie tai, kaip jis savo tuo metu meilužę, o vėliau žmoną bandė įsiūlyti teikti Konstitucinio teismo teisėją, kaip pats buvo Konstitucinio teismo pirmininkas, kaip jai po to partija, nuo kurios jis kandidatuoja tiek į prezidentus, tiek į Europos parlamentą, sumokėjo už konsultavimą 11 tūkstančių, kas yra kandidato užstato suma. Ir įvairių tokių vat, nemalonių, nu, korupcinio ar piknaudžiavimo įtaką prieskonio turinčių istorijų. Dabar aš sakyčiau iš visų kandidatų, nors bendrai profilis kai kurių kandidatų yra daug skandalingesnis ir problemiškesnis negu Žalimo, bet būtent jis susirenka daugiausiai tokių, vat, tokio pobūdžio istorijų ir tai yra šiek tiek gal neįprasta. Nesakau, kad tai figuruoja centre, kur nors prezidento rinkimų temos, bet tokio akcentą drįščiau uždėti. Man teko stebėti vieną debatus, kur buvo pravedė rinkimų komisiją ir norėjau pastebėti, kad buvo labai civilizuota palyginus su Amerikos debatais. Amerikos debatuose visada klausinėjo žurnalistai kabutėse, bet visada būna vienos pažiūros klausimai. Puola visada vieną kandidatą. O šiuo atveju Lietuvoj pastebėjau, kad tą patį klausimą klausė visų. Labai šaltai, labai ramiai. Ir buvo malonu stebėti, kaip tie debatai vyko. Žinoma, buvo daug kandidatų ir neilgai buvo duota laiko atsakyti, taip kad išsamei negalėjai susidaryti nuomonės. Bet bendrai tų debatų formatas, man atrodė, labai civilizuotas. Kas man asmeniškai užkliūva, tai yra, kad prezidentai turi atsisakyti politinės partijos, kaip juos išrenka. Ir čia, aš manau, yra konstitucinė klaida. Kadangi jeigu prezidentas yra nerealus dalykas, reiškia, daiskim, jeigu Šimonytė išrinktų į prezidentus, ar jis atsisakytų konservatorių partijos? Dabar pas mus, daiskim, Amerikoje, jeigu išrenka demokratą ar respublikoną, ta partija, ne tik tai prezidentas, yra atsakingas už eigą. Ir ta partija nukenčia, jeigu prezidentas blogai elgis. Arba negerai, nepraveda programos ir panašiai. Tai mano manimo, čia yra Lietuvos konstitucijai nerealus apribojimas, kad staiga žmogus tampa nepolitinis. Čia toks institucionalizuotas melas iš tikrųjų. Niekas netiki tuo, niekas nekreipia dėmesio. Nu, politologai žino, žurnalistai žino tą faktą, bet gyventojai, aišku, jeigu sieja kokį nors kandidatą su partija, kaip pavyzdžiui Šimonytė sieja su Tėvynės sąjunga, tai ir toliau sieja, kad ir kaip ten oficialiai atsiribotų. Tai, nu, aišku, tokių fiktyvių, kaip čia, institutas, kuris neveikia, faktiškai jis yra ir nereikalingas, negali taip daryti, kad neveiktų. Tai šitoje vietoje visiškai su jumis sutinku. Primena karalių, kuris vaikšto be rūbų ir visi gyrė jį, kai jis gerai apsirengęs. Bet jūsų pastaba apie debatų eigą man privertė susimastyti, kaip labai turbūt kontekstas mūsų žvilgsnį kreipia, nes Lietuvoje dažniausiai vyrauja vertinimas debatų, kad jie yra ne per šalti, tokie robotiški, netikri tarsi, visi gauna tos pačius klausimus, dalyvių debatuose yra daug, aistros ir kovos yra mažai apsikeitimų nuomonėmis tiesiogiai tarp kandidatų ir žmonės. Visai daug girdėjau tokių atsiliepimų, kad žmonės, pavyzdžiui, džiaugiasi, kaip turbūt tose pačiose debatuose, kuriuos jūs stebėjot, bent jau pabaigoje Vėgėlė ir Nausėda stipriau apsižodžiavo, apsikeitė kažkokiais kaltinimais nuomonėm ir pasimatė truputį, na, užsidėdimo tame dalyvavime, nes šiaip visi tiesiog, na, atsako tai preferetiškai ir tai yra gana nuobodu tiek vedantiems, tiek žiūrintiems, tiek patiems dalyviams dažnai.
Bet aš labai suprantu jūsų pastabą, kai JAF, na, tikrai būna labai ir be kultūros kartais tie debatai tokie į visišką kovą pavirstantis, tai turi ir žavesio tai, kaip viskas kultūringai vyksta Lietuvoje. Sunku yra tą balansą surasti ir iš tikrųjų daug įvairių problemų yra su debatais Lietuvoje, gal kitoje laidoje galėsim šitą temą plačiau pavystyti. Jeigu jūs sutinkat, aš norėčiau paklausti, o kaip yra su prezidento rinkimų eiga JAF dabar? Kas nors aktualaus vyksta? Trumpo teismas ar kas nors dar? Trumpo teismas yra istorinis įvykis Amerikoje. Pirmą kartą Amerikos istorijoje, kad administracija naudojasi visus būdus sunaikyti savo oponentą. Ne tik tai teismus, bet ir visas federalinės agentūras. Apie tą galėsim detaliau pakalbėti, kas deda su federalinėm agentūrom, kur praktiškai Bidenas dabar rinkis 3 milijonus federalinių darbininkų, kad eitų registruoti balsuotojus demokratų partijai. Ir tą turės finansuoti mokesčių mokėtojai. Bet čia yra kita tema. Kas dedasi teisme, yra negirdėtas, nematytas dalykas. Atsiminkit, kad yra iškelta byla New York'e. Viena iš 4 kriminalinių bylų iškelta demokratų prieš Trump. Yra iškelta vietinio prokuroro, tokių apygardos prokurorų. Tokių prokurorų yra virš 2000 Amerikoje. Ir kiekvienas iš jų gali iškelti tokią bylą kaip prieš Trump. Tai iškėlė bylą ultrademokratas prokuroras, sėdi teisėjas, kur yra ultrademokratas ir remia Bideną, jo dukra milijonais dolerių yra remiama jos organizacija dirbti už Biden prieš Trump. Yra liudininkai, kurie eina į televiziją, eina prie radijos, eina į laikraščius, kritikuoja Trump ir kalba, kaip jie persiokės į teisme, kaip jie liudis. O teisėjas įsakė Trump kelis dalykus. Vieną dalyką įsakė, kad jis nori ar nenori, turi kiekvieną dieną, kiekvieną minutę būti teisme. Čia yra apkaltytos žmogaus... Ta prasme, kiek tas teismas vyksta, ar ne? 6 savaites bus, bent 6 savaites. Mhm. Tai jis turi 8 valandas sėdėti teisme ir negali vykti kompaniją. O tuo metu visoje Amerikoje vyksta kompanija prieš jį. Ir teisėjas pasakė, kad jis privalo būti, nors paprastai kriminaliniai byloj atsakovas, kaltintojas, tas, kurį kaltina, turi teisę dalyvauti ar nedalyvauti. Ir jis paprastai reikalauja, kad galėtų dalyvauti visur. Šiuo atveju atvirkščiai teisėjas įsako tam, kuris yra apkaltintas ir apkaltintas neteisėtai, turi sėdėti 6 savaites nuo ryto iki vakaro teisme. Aiškiai, kad negalėtų eiti kompanija. Čia yra grinai kompanijos demokratų būdas įsudaikyti. Kitas dalykas yra vadino gap order, kur jam uždraudė kalbėti, atsakyti tiem liudininkam, kurie prieš jį kalba. Ir jeigu jis ką nors pasakys apie juos ar parašys, teisėjas jam paskirs baudą arba net pasodins į kalėjimą. Ir dabar, tarp kitko, teisėjas sekančią savaitę, šią savaitę gal spręs, ar kaip jį bausti dėl to, kad jis yra pasisakęs prieš porą iš tų liudininkų, kurie viešai jį kritikuoja per televiziją. Vienu žodžiu yra nesavai. Jie gali jį kritikuoti, bet jis negali kaip kandidatas atsakyti. Čia yra negirdėtas, nematytas dalykas. Labai trumpai pertrauksiu, mačiau politiko portale antraštę, tokia didesnė kaip viena pagrindinių su dideliu pasitenkinimu pikdžiugas kelbiančia, kad na, maždaug pažodinis vertimas būtų, kad Trumpas priverstas klausytis ir negali atsakyti ir tai jam taip neįprasta. Jo. Ir toks pasimėgavimas. Jo, jis turi ramiai sėdėti ir tada jie žiūri, kokia reakcija yra. Teisėjas neleidžia net galvą pajudinti, kad nerodytų savo opiniją. Yra jau pasakęs, kad negali, kad jis turi būti ramus, jis negali judėti praktiškai. Jis turi sėdėti ir klausyti, kaip teisėjas teisė jį, kaip ta procedūra. Bet dabar kokie gaunasi rezultatai? Vakar dienos CNN,
Tai yra organizacija televizijos programų, kur nekenčia Trump, 100% yra nusistatę prieš Trump. Bet jie po visą Ameriką padarė apklausinėjimus ir vienas klausimas buvo žmonių, ar jūs geriau ar blogiau gyvenot, kai buvo Trump administracija. 55% pasisakė, kad jie gyveno geriau. Tada tą patį klausimą klausė, ar jūs geriau ar blogiau gyveno dabar su Biden. 61% pasisakė, kad jie gyveno blogiau. Įsivaizduok, po tos visos propagandos prieš Trump, CNN, kur tikrai nesitikėjo tokių rezultatų, buvo priversti pranešti savo apklausinėjimą. Kita dalis apklausinėjimo visoje Amerikoje jų CNN, 49% žmonių palaiko Trump, 43% palaiko Biden. Ir visa tai, kai Trump sėdi visą dieną teisme. Kiek suprantu, tos apibendrintos generalizuotos apklausos, jose atstumas tarp kandidatų po truputėlį auga, bent jau tokių apibendrinimų girdėjau. Aš žinau, Povilai, kad jūs norėjot dar porą kažkokių slaptų dalykų užsiminti laidos pabaigoje ir aš negaliu suformuluoti klausimą, tiesiog mikrofonas jums. Pirmas dalykas, kurį aš norėjau, ne slaptas, bet norėjau paminėti Vytautai, ir čia dar yra dalis kovos prieš katalikų bažnyčią globalinis. Buvo nužudytas vyskupas mišių laiku Australijoje. Buvo nudurtas su peiliu. Australijos teismas įsakė Google, Facebook ir Twitter, kad negali rodyti to įvykio. Google taip pat sutiko ir nutraukė, nerodo. Facebook irgi sutiko praktiškai, vienintelis buvo Musk, kuris sakė, čia yra laisvas, čia yra žinia, aš turiu teisę žmonėm parodyti ir žmonės turi patys nutarti. Tai dar gali bausti Musk už tą, kad jis ne Australijoje, bet kaip visur pasaulyje rodo, kaip tas vyskupas buvo nužudytas. O tas nužudimas primena man prieš 1000 metų, kai buvo nužudytas arkivyskupas Beckett Anglijoje. Kai karaliaus agentai jį nudūrė su kardais, jis tapo šventasis. Ir tada buvo kova prieš katalikų bažnyčią, tas pats, kas vyksta dabar ne tik tai Australijoje, bet Amerikoje ir Europoje įvairiais būdais. Ir aišku, žiniasklaida praktiškai to dalyko Amerikoje neskelbė. O antras dalykas? Norėjau iš tavęs pasijuokti, aš žinau, kad tau patinka Plato, kaip lietuviškai Platono. Ir dabar paaiškėjo, yra moksliškai rado būdų prieiti prie sedų archyvų, prie dokumentų ir tada parodyti, rado informacijos, kaip Platas mirė paskutinės minutės jo mirties, ką jis darė. Tau gali būti įdomu, kadangi tu jį labai gerbi, kaip politologas. Pasirodo, kad jis klausėsi muzikos, flute. Nežinau, kaip lietuviškai būtų flute. Tai turbūt fleita. Fleita. Ir jis kritikavo fleito solistę, kad ji nesilaiko ritmo. Tai praktiškai buvo jo paskutiniai žodžiai. Tai tau, kaip politologui, turėtų būti labai svarbu žinoti. Gerai, klausytojams mūsų taip pat bus naudinga šitą informaciją. Tuo pačiu drįsiu priminti, kad esame išvertę ir išleidę pirmieji ir vieninteliai lietuvių kalba Platono dialogą politikas, statesman, ir kviečiame susipažinti tuos, kas nori giliau pasigilinti į politinį gyvenimą ir politinės idėjas ir principus. Povilai, aš manau, kad mes šiandien pakalbėję 34 minutės davėme peno ir žinių mūsų klausytojams. Aš labai dėkoju jums. Labai malonu, Vytautai. Galėtumėm kalbėti ilgiau, kadangi yra labai daug žinių visur.
Pabaigai drįstu dar kartą priminti, kad jeigu jums patinka, rūpi ir atrodo vertingos mūsų laidos ir kita veikla, kviečiame skirti gyventojų pajamų mokesčio paramą jaunimo sambūriui ProPatrija. Tai galite padaryti iki gegužės 2 dienos imtinai. Atleiskite už šią reklamą. Ačiū Povilai, ačiū mūsų klausantiems ir iki kito susitikimo po poros savaičių. Sudieu. Iki.